Sveiki visi! Matyti žmonės, mūsų mariukas. Ir mes kuolinsim, va, vienas karpininkas nueina. Graipštą mes turim paruoštą, tai dar su mariuku nespėjom, va, daiktai tik turėjo eit prie pašarų. Ir išvažiavo pirmas gražuolis. Gerai, kad dar turim matą. Turim ir mes matą, tuoj parodysiu kokį. Kaifas? Tai ne. Ne, ne vėžį žiobrius gaudyt, jie po 200 gramų. 105. Aba! Aba, tai va. O čia taip įvedžiau gražiai. Matai, viskas, dabar negalim meškerių, mes kol mato neparuošę. Gadinam žmogui, žodžiu, susidėjimo daiktas. Gerai, užšėrė, girdi, gerai, sektoriai užšėrė, gal nešėrėm, ką mums čia reikia? Kad nesugadinta. Kad ir taip kimba. Kad nesugadinta, girdi. Ratinas. O, žiūrėk, atsikabino gražiai. Tai aišku. Nusifotkim. Profesionaliai. Tai va, chebrytė, pirmą žuvį pamatėt, realiai mes, aš buvau čia penktadienį, nufilmavom su šitų bičiukų, nufilmavom žiauriai gerą video, buvo Slavka Laurinas, ir grįžau namo, šiandien girdėsit vėjo šniokštimą, nes susi power mode'as mano sugedo. Davai, paleisiu šį gražą. Davai, leisk, nekankindamas. Žodžiu, power mode'as sugrybavo ir grįžau, vaizdų yra gerų. O garso nėra, tai pagavom tų karpėcų, turėjom dupletų, šiaip labai linksmą vakarą. Ir šiandien, kadangi kokose gaudo žiobrius nevėži ir pagavo iki pietų visą vieną, tai mes nusprendėm, pasiskambinom Lauryną ir nusprendėm į tą patį sektoriuką atvaryti ant vakaro pasėdėti. Ką tu daugiau pagaudysi, suplūdė be šansų, vėjas, gūsi iki 16 metrų net čia žada. O čia tokia užuovėja, laisvas sektoriukas. Išvažiuoja pliusis užšertas, tai žodžiu, pasidėsim su mariuku ir pabandysim pasigauti vieną kitą karpiuką. Ir šiandien šersim Senso 3000 klasiką karpinės, jį maišysim visą kilogramą ir sumėsiu pašerimui. O kad dar turėt pliusį metodą, tą šeriklą daug nereikia, truputį trečdalį pokausį maišysiu braškės ir trečdalį dar likę nuo žiobrių žvejybo žieminės kryliaus. Tai žiūrėsim, kas čia bus geriau. Ir turėsim tris variantus į šeriklą. Ir turime vafteriukų. Kažkur turėjau labai daug. Ir visokių spalvų. Praeitą kartą turėjom slyvą legendinę. Tai dabar irgi nelabai aš turiu supračio tą metodę. Man tokia grinai for fun, bet žuvis kimba, tai nieko per daug burti ir nereikia. Pasėdėt, pagaut 5 per vakarą gražias žuvis. Nes kažkur kitur nuvažiuoti žvejoti, nėra šansų, bandžiau čia linų, jau šiemet pagavęs vieną nuo ledo ir du pagavau per 3 žvejybas. Tai linas dar nei pelkėse niekur nejuda, vienas kitas pasigauna, bet kad pagau tikslingai, ten kokius 5-7, tai dar šansų kol kas nėra. Visur vėjas ir lieka tik tai ką, dugninė meškerė. Ar jūs matot, kokį turim dėka Martino, kokį turim... Jo, išleisk viduriuką. Kaip čia tas daiktas vadinas? Matas. Matas, kyvis bus. Baisu, baisus reikalai. Tai matą turim, graipštą turim. Lyko tik karpį pagaut, aš jau baigiu sušert. Pusantro kilogramo į taškelį ir gaudysim šiandien 28 metrų. Nes žuvis visa arti prie kranto. Kur pašylės vandenėlis, tenina ir trinas. Mariuk, mariuk, žinok, aš dabar kaip tik rišausi, žinok, aš jau gailiuos, kad tave kviečiau čia, na, jie. Nu ką, geriau, aš, geriau nei žiobriai. Tai aišku, tik užmetė kabo. Oi, kai aš pagausiu. Tu pagausiu. Neturi boiliukų sensaso, aš tau vieną duosiu. Gerai, nežiūriu, kad tie... Spalvoti čia nedirba, je. Tai ne vafta, čia buliuk. Gerai, duosi. Gražus tokie švarus jie.
Negalim didesnių gaudyti, nes graibštas tik tokio dydžio. Oi, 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 mariuk, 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 mariuk. Pamačiau graibštą. Ir keliauja. O čia tai matas. O tai žvynas atlūptas, šitą jau pažįstam. Be žvynis. Dabar jeigu kips mariukai, tai žinokit, čia negali. Praeitą kartą tai buvo vakare, kiebra traukė karpį. Ir mano meškerė judo, galvoju. Sakau, tu pajūdinai meškerę, sakau, ne, ne, karpis, ten kažkur įsivertė. Pasirodo pas mane, sėdi dupletą ant vakaro. Ai, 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 koks kaip. O, o, gal didesnį kokį čia įvariai. Gal nedidesnį, gal. Nebijau aš tų didesnių, aš su šitų kotų pernai matė turbūt 13, mano didžiausia karpį pagavau ant šitą va turnamento šimtuko. 13,5 kilo, jau surinkau. Jau jo dabar. O gal dar ne. Nu gražuoju. Taip nieks nekimba. Oba. Kai taip nieks nekimba, kiebra atvarėm per... Ooooo, graipštai kaputį. Ir dabar reikalų dar bus. Ne, Mariu. Negerai čia. Eisim graipštas konis. Ai, ai, ai. Ir viskas, ir daugiau neturiu. Jaunų karpininkų klaidos, nekartuojam, negalim fotkinti su atsistojusi žuvim. Davai, gražuolė. Išmokau šitą kažkada, pagavau gal 7 kg laukinį karpiuką. Ir nusifotografavau atsistojęs, kai hebra užpuolė feisbuke, tada išmokau pamoką, kad negalim fotografuoti su karpiu. Jos labai saugo, nes jeigu suspurdės, gali tą žuvytę mums susižaloti. Tai kaip nepatyrę karpininkai, pasiėmėm tikrai blogą graipštą. Ir dabar bandysim pas Lauryną skolintis graipštą, jeigu jie turės. Žodžiu, situacija su šitos Zelvos ežeras, licenzijinis ežeras. Mano draugas Laurynas jį prižiūri ir prižiūri labai sąžiningai. Padaryti sektoriukai jau netoli 30 sektorių per visą ežerą. Dienos kaina yra 14 eurų. Kas nėra irgi šiai dienai tikrai labai brangu, bet žuvies tai kosmosas, patys matėt, mes dabar... Mariuk, važiuoja, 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 važiuoja. Tai dar net nespėjom įsidėlioti meškerių, aš nesusirišau antros, o jau traukiam ketvirtą žuvį. Kars nuo karto čia yra organizuojamas varžybos, yra didelių karpių ir po 20 kg, duok dieve, jie mums šiandien neužkiptų. Mes ne tam pasiruošę. Ir žodžiu kaifuojam, pažiūrėkit koks vėjas. Koks oras blogas, nu ką čia veik daugiau tokiu oru. Tik karpius lūp, ne? Su žiobriu prastai šiemet, bet dar laikas geriausias atei žiobriam, tai aš irgi neforsuoju. Turėsim tikrai to gražaus laiko. Vėl ant to boilio sensacinę? Jo. Nu, aš dar nekeičiu, aš vieną pagalvau nuo vafteriuko. Rūžavo. Savo meškerį galėtum traukti. Mano meškerė ištraukta. Gerai, einam, kur mūsų graipštelis. Ai. Aha. Aha. Graipštelis neatpintas nuo mano... Palauk, Mariuk. Aš gražiai žiūrėjau, koks apsitarkavęs vargšiukas. Koks apsitarkavęs nugarytė. Bandyk gražiai kabliuką imti ir iškart leidžiamas. Čia be užkarpėlės turi... O, be užkarpas kaip gerai. Mariau, nepyk, aš paleisiu tavo burbulą. Varyk. Bliambu gal tikrai paskambik tam kazainį gal. Jo, jo, reikia. Tai kur baigiau? Tai va, su Zelvos ežeras. Jeigu reikia, palieku kontaktus aš jums, kas norit. Elektrienų rajone jisai.
be proto gražios vietos ir kas svarbiausia yra čia ir karšių. Praeitą kartą beveik 3 kg porą, 2 kg pagavo linų, žodžiu visos žuvies. Toksai principas irgi, pagavai, pabučiavai, paleidi, čia tų žuvų nieks nekepa, žuvis, draugas, ne, maistas. Vsio, skambinu Laurynai, einu skolintis graipštą. Ir va toks va, boiliukas kabo, aš negaliu užsidėti sistemą, kur pats pakelis? Tų boiliukų, tenais. Senas metodistas. A, irgi krylius kažkoks, ne? Va, tai kol kas 3, 1, šitie smirdalai į vieną kasą. Mariukas čia pasiruošęs, pas mane vieną, tai čia normalu, nes jis turi 5 bankutės tų boilių su vafteris, tai įsivaizduokit, ant kiek jisai patyrė šitam reikalė, kad 5 nusipirkt. Aš kaip biednas prasčiokas, tai nupirkau vieną, kur daug spalvų, man užteks šiam gyvenimui. Kontakt. Rimtesnis kažkas? O ne, karšiukas turėtų. Suvaldysi, nereikia ištraukti. Ne. Aš tokio meistriškumo žmogus, kad nereikia, o gal jau... Dar nesuprantu, žinot, ryktis nekart. Turėtų būti karšiau. Ant krūtynės tokius. Ai, čia tokia žuvis, čia jėžu, or. Param, papam, param, param. Tas gleivėtas daiktas, kur man labai, labai nepatinka. Bet kaip priegauda, gerai, praskaidrint nuotaiką. Karšiukas! Mariuk lygino rezultatą! Nesiskaito karšiuk? Ne, nuėjo. Nuėjo? Nuėjo. Ne, yra. Eik tu koksai. Aš džiekam grūdako. Ne, aš tokių žuvų nenoriu gaudyti, pasiimtų mariukį. O, karšiukas, ne? O, taškelį radom. Sausarūrių. Karpininkai, aišku, keiktusi. Bet mum gerai. Mum svarbu veiksmas. Nežinau, kiek mes čia... Žiūrėk, dar jis pardos čia pastovė. Karšeliai. Parkuojas. Yra to džiaugsmo, čia ant šito ežero buvo inkiliuko taurė. Tai kurius hebra buvo... Kurius hebra buvo džiemą? Pagavo pas mane per inkiliuko taurę, yra dar video, jeigu ką. O, matai kaip gražiai? A, ne karpis. Oho. Oho, aš galvojau, bus karšelis. Čia taip, dar karšis. Arba geras bus karšis. Aš turėjau... Ne, čia karpiukas mus jau bus. Aš turėjau 3 dabar iš eilės tokius gražius važiavimus ir nesėdo, tai sugalvojau, kad mano kablys. Kadangi esu senas metodistas, tai reikia atrast kablį, sakau Mariukui, o iki mano vietai, taškelį. Na, nesipirk. Jis čia, realiai šitą žuvis galim skaityti mano, nes mano taškelį. Oho! Koks čia yra kaipas. Ir dabar turim graipštą. Buratins. Graipštą. Tai gražuolė eina man mūsų kyvio mato. Ant kyvio mato. Nu, nekartoja. Ne, reikia įt kabliukų keisti. Turi prilipti, ne? Nu? Taip. Nu, taip atrodo, gražiai bakšt ir va. O, va, kažką tai. Čia šita, kur hebra, sakiau, eisiu kabliuką keistai, neprisiruošiau. Nesena užsimezdėjau, bet čia... Nesuprantu, kažkaip ne taip vaikšto, kaip turi. Ei, čia nebus kas didelio, galiu. Gal ir bus. O, kaip jinai eina. O,
Ir kas svarbiausia, kairiai pusėj turime šakų. Paguldyk, Mariuk, tą meškinį man. Jau tu ją užkabinai, man atrodo, žinok. Čia gali būti, aš viską reikiu. Čia bus šios dienos žuvytė. Akolė žvejyba. Netaupi, aš turėjau tokias sunkias dvi žvejybas paskutinę suplūdę. Tai linų, tai upiai bandėm, tai dar kažką bandėm. Ai, ne, ne. Ir taip dabar džiaugiuosi. Kaip mes penktadienį smagiai vakare pabuvom su Hebra, sakau, gaila, tas video negimė su ta kamera. Ir dabar lyjo iki pietų, žiūriu, nuo trijų nelyja, pasiskambinau Laurinui. Sakau, o galim atvažiuoti, sako, davai, važiuok, dėvau kimba. Kažkoks piktiesnis. Mariau. Ką? Tu žinojai, kad būsi graipštvininkas? Ne, dar. Gerai, kad draugai padėjo. Nu, blemba, ar čia tas mažas ant tiek smarvės turi, aš nesuprantu. O, koksai žiek ratulas. Nors parodė, kaip atrodo. Kokose, jeigu žiūri, tai tu šiandien gaudė žiobrius nevėžiu. Ir Mariukas tai nepaėmė į tokį... Gal už uodegos kokios? Nesuprantu, kas čia daro. Ir vaikšto ne taip, kaip turi vaikščio. Gal bėbras, ja? Ne. Žuvis, bet... Jei nekimba į burną, vis dar... Tai kai tu išniekinė. Nu. Bet pas mane čia normalu. Dažnas dalykas. Senam brakonieriui. Tai kaip jums čia gavo, aš nesuprantu. O aš galvojau, kad čia jau... Man gimba, palauk, biškį. Tau gimba? O. Nu. Važiuoja. Turiu laikyti kamerą. Ne, nevažiuokit čia, žinokit, nesąmonė. Čia jau nebe žvejyba. Laurinai, žiūri, ačiū. Ir ačiū. Mano jau tą guldyk musiau, ne. Nesu galvos. Tikrai aš čia sugrįšiu. O mes turim po 5:13. Kada atvarėmės, Mariuk? Ai, sorry. Tu trauk. Tuoj ateisiu, man graipštari. Aš visai pamiršau, kad mes... A, žiūrėkit, kaip taip įmanoma. Į apatinį peleką įsisegė, tikrai nespecialiai kabino. Davai, mes tave gražiai, gražuolį. Paleidžiam, nes mums reikės grįžtelė. Davai, varyk, auk. Gal susimatysim už 5 metų. Šitą nuėmam. Darbas. Vėl šiltą pasidarė. A ne? Tu čia, Mariuk, mane kabinė ar ne? Gali būti, čia iškiai. Nu, kad ne. Ne, nebespėjom jau. Jo, man jau eimsim. Vieną meškę. O, didžiausias. Palauk, pamečiau. Ne, yra. Sorry. Gal antros nebemest? Man atrodo. Įsivaizduokit, Hebra, dabar Markos vieną meškerė, mūsų 3 ant kranto. Tai kibimas, tai karšiukas, tai jau... Aš sakau, Markas jau nebespėjo filmuoti nieko, jau reikia dabaigti video, trenkti kamerą ir pažvėjo dėl savęs. Bet dabar tau švarus plotas. Nepykit už vėją, kaip jau minėjau, mano mikrafas, bandžiau čia kurt ir neužkūriau. Palauk, graipštelį. Pažaisk.
Oi, gerai, kad Lauris mums paskolino graibštą. Būt buvę ne kažką. Parkuojam, parkuojam. Ir priparkuojam. Riuk, paimsim. Parkuojam, parkuojam ir priparkuojam. Gerai, einu ir aš užsimest. Gaunu į vienus vartus. Ir žinot, ką blogai darau? Ant tiek esu tinginys gyvenime, kad tingiu užsidėtą su plauku ir užsidėtą bailiuką. Mariukas van šito vakriliuko smirdalo. Viską gaudo pas jį. Pas mane karšiukų daug daugiau ant šitų spalvotų nesąmonių. O pas jį ant to boilio realiai vien karpiukai. Nu, leis gražuolį. Po to sakys, vis neužfilmuoja. Labai tingiu filmuoti, kai žuvį palizinėjom. Tai po to sakys, kad namo valgyt nešam. Bet Marika ant konservų jėma. Kartais hevra būna tokių, tikrai yra gimę video, kada darai video, atrodo įdomiai supasakoji, o neina pagaut žuvies. Ir daug tada šnekėjo, ne, pastebėjot, būna tokių variantų. Tai čia ne iš tų. Čia variantas, kad realiai man jau per daug žuvies. Oi, kokie stiprus. O, važiuoja mano. Eik tu savo. Yra. Dupletas. Gerai, kad kamerą laikai. Hebrytė mato, dupletas. Eik savo. Kaip tu buvo? Tu pritrauksi, tu aš paimsiu. Kaip, man atrodo, dedam po vieną. Aš paimsiu tuo, juk aš viską mokau. Kamera į klyną. Graipštą. Oi, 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 kur varai. Gražuolis čia. Gražuolis čia. Toli? Man graipšto reikėtų. Toli? Laikyk. O, gerai praskambinau kotelius. Viskas reiks nusimt. Nu. Apapapapapap. Į apatinę lupytę, kaip priklauso. Lau, gražuolį. Ai, kai skubėt reikia, kaip man nepatinka. Neužmink, Mariuk, mano turnamento. Bėgam. Ai, kai. Kur jis? Eik pas broli. Visi va tokie va. Buratiniukai šitie kokie po kilogramą. Pus, čia gal pora bus tokie va. Palauk, aš jau paimu kabliuką labai gražiai sieną. Žiūrėk, kur. Broliukai. Apapa. A, broliai šaunuoliai. Varo. Laisvė. Varykė, tarauki. Skaičiavom taip, pradėjom mes trečią grubiai, o dabar yra po 5 kem 4. Man jau viskas, aš jau įsisėmiau. Mariukas traukė 12 karpiuką per 2 valandas nepilnas. Karšį jau net nėra ką filmuot. Ir viskas, kebrytė. Ačiū jum, kad žiūrėjot. Ir nebėra jau ką pasakot. Noriu pažvejot su tą kamerą, patys matot, nespėjam. Aš jau nusėmiau vieną meškerę, pasilikau tik tai vieną fideriuką, jo pilnai užtenka, jau noris pasidėt, senai nesimatėm nuo pasaulio čempionato su Mariuku. Yra apie ką pašnekėt, parimot. Ir šiuo gražiu buratiniuku
baigia šitas video, dar vienas karpiukas keliauja ant mato. Ačiū Laurinai už pakvietimą, ačiū Slavka už penktadienį. Tai va, Hebrytė, kitas video, nežinau kur, laukiu kada linai pabus, turbūt gal į tą kažkur pusę. Ir laukiam žiobrių, kol kas nėra jo masiškai, bet kažkada bus ir su Mariuku planuojam, su plūdėm, su boloninėm meškerėm, su botais, tai bus labai įdomu. Sekantis video, aš manau, kad dabar gims apie tuos pašarus, tai labai daug klausimų su pašaru, tai atskleisiu savo receptūras, parodysiu ką, nes dabar atvažiuoja kitą savaitę man sezonui pašarai visi, kur užsakęs, tai manau ir jums bus įdomu, ir aš parodysiu ką naudoju ir kokiuose sąlygose. Tai va, Hebrytė, ate!